Martinonių, Berzdainių, Traupio, Antalaušių, kaimo gyventojai, Valandžių, Kildyšių, nu, viso to krašto žmonės susirinkom čia. Ir mūsų vyresnioji karta pasveikino mus. O dabar turbūt žodį perduosime jaunajai kartai. Žinot, kaip išlikti jaunam visada? Dainuoti teisingai, bet ne bet kaip. Reikia tiesiog stoti šalia tokių jaunų gražių mergaičių ir kartą dainuoti taip, kaip aš ir dabar padarysiu. Nes čia aš gimiau ir augau. Čia aš žengiau pirmąjį žingsnį, ištariau pirmąjį žodį. Čia mano šeima, mano geriausi draugai. Valai, toks mažas lopinėlis žemės, bet mūsų širdims tai didelė šalis. Taip gera čia pavargus atsipūsti, įkvėpti oro ir nuramint pavargusią širdis. Taip galvoja Laura. Valuose gyventi man labai patinka. Nes čia graži gamta, čia gyvena mano draugai, tėvai. Valų kaimelį aš labai myliu. Valai tai kaimelis, kuriame aš gimiau ir augau. Čia yra visi gražiausi ir brangiausi mano prisiminimai. Taip galvoja Samanta. Gyvenimas Valuose man teikia daug džiaugsmo. Čia kasdien girdžiu paukščių čiulbesi, matau nuostabius gamtos vaizdus. Valuose gyveno mano proseneliai, seneliai, gyveno tėvai. Tikiuosi, jog Valų kaimelis dar labai ilgai gyvuos. Kai buvau maža, man šis kaimelis atrodė labai didelis. Išeiti į kitą gatvelę atrodė toks didelis iššūkis. Tačiau dabar, kai esu paaugusi, išėjau mokytis į miestą, grįžus jaučiasi ta kaimo ramuma. Tiesiog jaučiu, kad aš savo kaimelį, savo mažyčiame kaimelį.
Ir ant jos kūrena gyvenimo ugnį. Stabtelkime trumpam, prisėskime pakelėje, palaukėje, paežerėje ir pasidžiaukime, kad turime rankas, akis, minčių, kad kvepuojame gimtinės orų, valgome užsiaugintą duoną. Čia mūsų namai. Čia per amžius tėvų ir protėvių kūrenama dirva, kurioje žmogaus dvasia, jos vertė, išsiskleidžia gražiausiai žiedais, subrandina gausiausią derlių. Čia mūsų gimtinė. Įpūskite žiburį, įkvėpkite gyvybę ugniai ir jis sušildys, nuramins, paguos, sugražins paklydusius. Uždėkite liepsną, motinos židinyje,
Tegu niekad netrūksta jos sakamos pasakos, tegul neverkia kūdikis, tegul keliai namus randa pasiklydę vaikai. Uždėkime ugnį tėvo žaizdre, tegul jį moko pagarbos, drąsos, lai grūdina ir saugo. Aš turiu tokią mažą žvakelį iš gražiausių pasaulio spalvų. Ir jis dega, ir dega, ir dega prie lovelės, kurioje aš mėgau. Ir jis žyba prie mano lovelės, ir tada aš kai saldžiai mėgau, aš net naktį sapnuoju žvakelį iš gražiausių pasaulio spalvų. Pažadinkime savo širdise liepsnelę šilumos, gerumo, meilės ugneles. Jas visas surinkime, sušaukime, suvadinkime į didelį gyvenimo laužą. Kurenkime jį ir neleiskime užgesti gerais darbais.